Nepaliaudami, padėkite marginalizuotam jaunimui. Šiam įsipareigojimui reikia drąsos, brandos ir daug melstis, pasakė Šventasis Tėvas Pranciškus, kreipdamasis į saleziečių kongregaciją pasibaigus kapitulos darbams, kurių metu naujojo vyresniojo rektoriumi buvo išrinktas kunigas Angelo Fernandez Artime. Popiežius didžiai įvertino Šventojo Jono Bosko sukurtą prevencinę sistemą. Jis kvietė saleziečius gyventi kukliai, blaiviai, arti vargšų, skaidriai ir atsakingai valdyti kongregacijos išteklius. Popiežius sakė, kad pašaukimus reikia ugdyti su ypatingu atidumu – malda, specifinė veikla, asmeninių vertinimų, drąsa spręsti, palydėjimų, šeimų dalyvavimų. Pašaukimų geografija pasikeitė ir nuolat kinta, tad reikalauja naujų kriterijų formacijai, palydėjimui ir įvertinimui, kuriuos laiduoja sveikas bendruomeninis gyvenimas.